šiandien jums pasakoju apie BMW, pradėsiu nuo plačiai paplitusio mito. Daug kas galvoja, kad BMW ženkliukas tai yra baltas sraigtas mėlynam dangui. Tačiau tai nėra tiesa. BMW anksčiau gamindavo variklius lėktuvam, dėl to žmonės taip galvoja, bet tiesa tokia, kad Bavarijos vėliava yra baltai mėlyna, o BMW būstinė būtent ir yra įsikūrusi Bavarijoje. Na, o šiandien mes išbandom 2023 metais pagamintą trečios serijos BMW, po kapotų 2 litrų dyzelis, generuojantis 190 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai šį kartą visi, o į aplinką išmetamas CO2 lygų 139 gramų vienam kilometrui. Su štai šiuo trečiuku gamintojai siūlo net 16 skirtingų variklių, galima rinktis iš benzinų, dyzelių ir net įkraunamų hibridų. Pati silpniausia versija turės tokį pat variklį kaip šiandien, 2 litrų, tik jau su 150 arklio galių. Tuo tarpu pati galingiausia vadinasi M340i, po kapotu turės 3 litrų benzininį turbininį variklį ir generuos jau 382 arklio galias. Na, jeigu norėtumėte įsigyti patį galingiausią modelį, kuris atrodys maždaug štai taip, bus ant tos pačios bazės, jis vadinsis BMW M3 Competition. Tokiu atveju po kapotu taip pat bus 3 litrų benzininis turbininis variklis, tik šį kartą jau su 530 arklio galių. Na, o apskritai trečios serijos BMW istorija prasidėjo prieš beveik pusę amžiaus. 1975 metais nuo konvejerio nuriedėjo pirmasis trečiukas ir atvirai pasakius iš karto tapo populiarus ir vien pirmos kartos trečiukų buvo parduota daugiau negu milijonas modelių. Na, o po beveik 50 metų šalia mane stovi 7 kartos faceliftintas trečiukas. 2019 metais šis modelis dalyvavo ir Euro NCAP saugumo testuose, nenustebinsiu, tai saugus automobilis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius, šiek tiek prasčiau pasirodė saugumo sistemų testuose. Na, o jeigu ieškot štai tokio trečiuko savo, užsukite autoplius.lt, šiuo metu skelbimų portale turim daugiau negu 100 tokio automobilio skelbimų, o jeigu ieškot naujo, aišku, galite užsukti autoplius.lt naujo automobilių katalogą. Agresyvumas, ko gero, yra pagrindinis BMW dizaino bruožas beveik visose jų gaminamose modeliuose, aišku, neišimtis ir šis trečiukas, ypatingai su M-Sport apdaila. Turbūt jau pastebėjot, kad su kiekviena karta ne tik trečio, bet ir daugumos BMW automobilių grotelės taip pat auga, tai galim pasidžiaugti, kad šį kartą grotelės nėra per visą automobilio priekį, jos šiek tiek mažesnės, na, o žibintai, lediniai, matriciniai, iškerpantį šviesą ir šviečiantis puikiai. Automobilio ilgis 4 m 71 cm, gana standartinis universalas, aukštis nuo žemės 14 cm, tai pagrindą aparatais tektų rinktis atsakingai. Iš detalių, na, čia turbūt didžiąją dalį jų užgožė juoda spalva, nes turim juodą kėbulą, juodus ratus, tamsintus langus ir net stoko bagažinės laikiklį ir tai juodi. Bet velnumo lygis aukštas. Na, o gale sakyčiau, gana santūraus dydžio spoileris, labai labai gražūs lediniai žibintai, kurie prasideda ant šono ir pereina iki pat bagažinės, dailus difuzoris ir tikri duslintuvai. Fun fact, ant visų šitos kartos trečiukų duslintuvai bus tikri. BMW vienas iš gamintojų, kuris ekstremalių pokyčių savo interjerui niekada nedaro. Taip, aišku, technologijos modernėje atsiranda vis daugiau ekranų, kažkokių tai elementų, bet netgi šį paskutinės kartos trečiuką, palyginus su pačiu pirmuoju, interjere ir tai būtų galima rasti panašumų, tokių kaip, pavyzdžiui, į vairuotoją orientuotą centrinę konsolę. Šį kartą turim labai man patinkantį spalvų derinį, juoda, dar turim, aišku, ir kažkokių tai įprastos sidabrinės spalvos elementų, turim tokią rombais išpaišytą dalį, nežinau, kurie atrodo man truputėlį keistokai, bet šiaip bendras vaizdas geras. Žinot, kas dar geras? Kokybė medžiagų. Visur, praktiškai, kur be paliesiu, yra kokybiškos ir minkštos medžiagos, aišku, čia pačioj truputėlį kietesnės, bet ir tai pakankamai minkštos. O čia viskas atrodo įbetonuota, turbūt automobilį galėčiau išjudinti. Sėdynės automobilį turi šiek tiek sportiškumo, prilaiko iš šonų, tiek šlaunis, tiek ir nugarą. Šiaip yra odinis, viduryje yra versta oda, kas yra šiek tiek maloniau sėdėti. Turim prasilginimo kojam ir trupiniam. Jos abi yra šildomos, tik aišku trūksta to, kad jos būtų valdomos elektra ir vėsinomos. O bene, turbūt tik BMW išskirtinumas yra tas, kad labai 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 žemai galiu sėdėti automobilį. Aišku, galiu tą sėdynę pasikelt ir į viršų, bet aukšta ūgiam. Ką ir turiu omenyje, bene svarbiausias dalykas bus tai, kad užtektų galvai vietos, o čia panašu net
turbūt 2 su virš metrų ūgio žmogui tos vietos netrūkstų. Ir beje, ant sėdynės dar galima rasti M Sport tokią duoklę mažą. Dabar perkim prie multimedijos. Ir multimedija yra bene vienas iš aiškiausių skirtumų, kaip atskirti ne faceliftinto trečiuko salono nuo faceliftinto, nes vienas ir kitas ekranas būdavo atskiri. Dabar turim lyg vieną tokį didelį ekraną, kuris aišku yra perskirtas juoda juosta, kad atsiskirtų du vaizdai. Tai multimedijos BMW visada sugebėjo padaryti, na, nuo to laiko, kai jos atsirado, BMW sugebėjo padaryti labai geras ir labai kokybiškai veikiančias, neišimtis ir čia multimedija veikia labai greit, greit reaguoja, judesi. Appsų tiek, kad ko gero per kokį mėnesį tik tai juos išsianalizuotumėt, Apple CarPlay, Android Auto veikia be laido, taip pat galima įsidėti SIM kortelę ir multimedija tampa interneto prieiga. Žodžiu, čia galima būtų pasakot, bet multimedija veikia puikiai. Ir ko gero yra viena iš geriausių rinkoje. Dabar užmeskime akį į galinio vaizdo kamerą. Tai pati kamera yra tik tai per dalį ekrano. Kodėl ne per visą, man ne visai aišku. Būtų galima parkavimo įtiklius pasilinkti šoną ir padaryti kameros vaizdą didelį ir platų. Na, bet bent jau ji labai kokybiška, turi juostas, kai sukioji vairą, aišku, tos juostus sukiojasi ir truputėlį padeda parkuotis. O vienas geriausių dalykų čia tai yra atbulinės eigos asistentas. Automobilis atsimena paskutinius jūsų judesius, kai pavyzdžiui, jūs vingiuodami įvažiavot į sudėtingai išvažiuojamą daugiabučio kiemą. Tada, kai reikia išvažiuoti, jūs jungiat atbulinį, paspaudžiat parkavimo asistentą ir automobilis atsimindamas jūsų judesius analogiškai iš to kiemo išvažiuoja. Tai gali būti labai naudingas dalykas nepatyrusiam vairuotojui. Na, o klimato kontrolė turbūt vienas iš labai nedaug dalykų šiame automobilyje, kurie man nepatinka. Ne faceliftintame modelyje šioje vietoje turėjom tokią lyg įrankių juostą, kurie buvo du ratukai, du ekranai ir visi likę mygtukai per vidurį ir valdymas buvo labai labai patogus. Dabar čia liko du mygtukai – priekinio lango atitirpinimas ir galinio atšildymas. Visa kita yra atskiram klimato kontrolės meniu ir valdoma tik per ekraną. Aišku, ekranas gerai veikia, sistema greita ir kaip ir nėra labai didelių problemų, bet fiziniai mygtukai, ypatingai vairuojant, visada bus patogiau. Gaila. Na, štai čia per vidurį turime jau klasiką tapusi BMW valdymo pultą. Čia ne tik start-stop mygtukas, čia taip pat važiavimo režimų pasirinkimas, čia išsijungianti praslydimas. Per vidurį mėtosi pavaras, o dešinėje pusėje turim ratuką, kurio pagalba galim valdyti ir multimediją, kas iš tikrųjų yra labai patogu vairuojant, kai reikia tik truputėlį dirstelti į ekraną ir nereikia ieškoti, kaip čia ką kur paspausti. O ant ratuko viršaus dar galima rašyti ir raides, jeigu vedat adresą į navigaciją, tai vėlgi supaprastina naudojamas vairuojant. Vairuotojo ekranas, turbūt kaip jau suprato, taip pat skaitmeninis, turi keletą skirtingų vizualizacijų, viduryje rodo tam tikrą informaciją, kokią pasirinksi, čia jis taip pat ryškus, taip pat greitas. Net galiu nieko nei pridėti, nei atim, man jis lygiai taip pat patinka, aišku, dizaino prasme turbūt spręs kiekvienam atskirai. Na, o vairas norėtų sakyti, kad toks tipinis BMW, toks šiek tiek storokas, bet malonus lietimui apsiūtas soda, šildymo mygtukas yra štai čia, kairė pusė skirta adaptyviam autopilotui ir kitom kontrolės sistemom, dešinė pusė valdo vairuotojo ekraną ir keletą multimedijos funkcijų. Už vairo dar turim ir menteles, kurios, na, leidžia padidinti arba sumažinti pavarą, bet ko gero to niekada nedarysit. O šiaip tai vairas turi iš tikrųjų nemažai įvairiausių padėčių, tai ko gero patogiai vėlgi galėtų nusistatyti įvairaus dydžio žmonės. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turi man labai patinkančią dėtuvę, nes ši yra atskira speciali vieta vandens buteliui ir dar šiek tiek vietelės kasdien vežiuojamėm daiktam, tik kas mane erzina, ta dėtuvė labai gili, tokia gili, kad net ranka su laikrodžiu neužlenda, tai jeigu kažkas mažo nukris, teks atsidaryti duris, kišt gilyn ranką ir grabalio tuos dalykus. Toliau, kairiai vairo pusį dėtuvėlį šį kartą neturim, bet kai kuriuose komplektacijose ji yra. Čia turim du puodelių laikiklius, vietą su bevielio įkrovimo funkcija telefonui, USB jūsų žmonai, 12 voltų jungti jūsų babai, porankį su USB-C jungtimi jums, porankio gylis štai toks, bet jis pakankamai platus, tai kažkiek daiktų čia tikrai tilps. O štai čia sakyčiau tokio vidutinio dydžio daiktadėžė. Dabar atsėdau galą, pats už savęs taip kaip vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m, tai na, mano keliam lieka, sakyčiau, po centimetrą, gal pusantro, galvai situacija labai gera ir netgi kai priekinė sėdynė mano nuleista į pačią žemiausią padėtį, mano pėdos
46 dydžio. Vis dar telpa po sėdynę, tai turiu vietos ir pėdom. Tai čia labai geras dalykas. Langas atsidaro iki pat apačios. Čia dar vienas labai geras dalykas. Už kiekvienos sėdynės turim po kišenėlę, trečią klimato kontrolės zoną, dvi USB-C jungtis, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus su dangteliais, kurių nepamesit. Čia labai fainas dalykas. Tada porankis su dviem padel laikikliais, nuo paskutinių mados klyksmo atsilieka, nes nėra kur vaikui pasidėti telefoną, bet turim didesnę negu pas didžiąją dalį konkurentų skylę, tai čia labai labai daug slidžių ar dar kažko tikrai susidėsit. Transmisijos tunelis labai labai didelis, perlipti jį nėra labai lengva, bet kas man patinka, kad sėdinė lygi ir vidurinė dalis nėra pakilus į viršų, tai čia sėdėti nėra taip jau ir blogai, išskyrus gal tai, kad na, jeigu sėdėsim trysia, tai tos vietos pėdom truputėlį sumažės, bet situacija mane stebina maloniai. Bagažinės talpa 500 litrų, paklausykit, kaip tyliai atsidaro. Audi A4 5 litrais mažiau, C klasės Mersas 10 litrų mažiau, iš principo tas pats. Bagažinė turi dvigubą dugną, netgi dvigubai dvigubą, nes štai čia yra vienas dvigubas dugnas, štai čia yra antras dvigubas dugnas, po kurio telpa, na, kokia 4 kompaktų krūvelė. Šiaip bagažinė pakankamai praktiška, nes turim netgi ir kabliuką pirkinių krepšeliam, turim tinklelį kitoj pusėje susidėti kažkokiem tai kasdien vežėjimėm daiktam, o sėdynės atsilenkia tiesiog mygtuko paspaudimu. Tiesa, šitą sėdynę kažkodėl nespėja atlenkti savo atlošo, tai aš jį truputėlį padėsiu. Bet nuleidus sėdynės, dugnas tampa, na, praktiškai lygus, tai kažką įstumti ar ištraukti tikrai problemos nebus. O BMW išskirtinumas tas, kad jeigu, pavyzdžiui, privažiavot labai labai arti sienas ir greitai reikia kažką išsimti, tai ne problema. Atsidarot, išsimat, uždarot ir nueinat. Išvažiavusi kelią gal pradėsiu nuo to, kad BMW trečiukas gali turėti net 4 skirtingas važiuoklės ir tuoj paaiškinsiu. Standartinis paprastas trečios serijos BMW turės standartinę važiuoklį. Su M Sport apdaila, toks kokį turim šiandien, turės šiek tiek kietintą važiuoklę, o sportiški modeliai, tokie kaip pavyzdžiui M340i, turės dar kietesnės, dar standesnės važiuoklės. O už papildomą kainą galite įsigyti ir adaptyvę važiuoklę, kuri kartais bus standi, o kartais bus minkšta ir tai aišku yra pats geriausias pasirinkimas ir brangiausias. Kalbant apie komfortą, tai nelabai džiugina šitas trečiukas, jis pakankamai standus ir gal net sakyčiau kietas ir pervažiavus per gulintį policininką per dideliu greičiu galiniam keleiviam tampa ypatingai nemalonita kelionės dalis. Ir gal ten stiprus smūgis važiuojant per šulnių dangtį ar nedidelę dobelę tikrai į kėbulą netenka, bet ilgainiui eksploatuojant tokį automobilį pradėsit nevažiuoti per šulnių dangčius, bet juos visus po truputį apvažinėti. Tiesa, valdymo savybės dėl to vien mieste yra nuostabios, automobilis turi mažą susisukimo spindulį, labai geras stabdžių jautrumas ir apskritai toks su tokia važiuoklė jaučiuosi žvitrus ir greitas mieste, spėjo visur įlyst, tai tas man labai patinka. Na, o išvažiavus į vingiuotus ir kalnuotus užmiesčio keliukus atsiskleidžia pats didžiausias BMW važiuoklės grožis ir ko gero tada už tą važiuoklę jau jaustis dėkingi, o ne ją pasipiktinė, kai ieškojat mieste galbūt komforto, nes BMW sako Ultimate Driving Experience ir jie yra visiškai teisus, tai yra automobilis, kuris duoda kontrolės pojūtį, su kurio posūkiuose jaučiuosi užtikrintas, sukibimo užtenka, kėbulas nesuvirsta į šoną. Tikras vairuotojų pritaikytas automobilis. Na, sąnaudos su štai tokiu 2 litrų dizeliuku siekia apie maždaug 7 litrus 100 km Vilniaus mieste. Mano galva, tai nėra labai blogas rezultatas, ko gero važiuojant ramiau būtų galima išspausti kokį 6,5 litro, o jeigu nori tokio BMW, kuris būtų dar ekonomiškesnis, tai ko gero jau reiktų rinktis plug-in įkraunamą hibridą. Tiesa, vėlgi, tada atsiranda klausimas, kiek jūs mokat už elektrą ir kiek brangiau kainuoja tas automobilis. Bet čia jau reikia daug skaičiuoti. Kalbant apie matomumą, tai priekyje jisai neblogas. Per vidurį viską matau gerai, veidrodėliai dideli, gal šiek tiek storoki statramšiai, tai kartais šiokia tokia nematomumo zona gali susikurti. Gale man truputėlį trukdo sėdynių atlašai, kuriuos galima nuleisti žemyn. Ir taip pat storoki galiniai statramšiai, bet nėra tokia bloga situacija, kokia galėtų būti. Kalbant apie izoliaciją, tai garso izoliacija tikrai, tikrai nebloga, lyginant su kitais automobiliais.
Iš šitos statramščius yra dar netgi privaryta papildomos medžiagos, kad mes kuo mažiau girdėtume vėjo švilpimo, langai yra dvigubi, tai žodžiu situacija tokia sąlyginai tikrai nebloga. Na, automatinės pavarų dėžės BMW visada gamino kokybiškai, pavaros permetamos labai švelniai, jeigu akceleruojam važiuodami iš vadinamos eigos, tai jokio lago nėra, o jeigu akceleruojam iš vietos, tuoj pažiūrėsim. Dabar nuspaudžiu dugną. Na, atsilikimas yra, bet jis tikrai nėra didelis. Taigi, ar verta pirkti paskutinės kartos trečios serijos BMW? Žinot, atvirai pasakius, manau, kad verta, nes automobilis puikiai valdomas, technologiškai pažangus ir net praktiškas viduje. Ir ko gero vienintelis stabdis to nedaryti, tai brangi kaina rinkoje ir brangi eksploatacija. Bičiuliai, kaip visada, ačiū, kad mus žiūri, nepamirškit pasubscribinti ir aišku užmest laiko, jeigu pažiūrėjote iki pat pabaigos, o mes susitiksim kitoje apžvalgoje. Iki!